Pirmasis epizodas. Ar teisingai skirtos pražangos abiejų komandų žaidėjams? Sugavęs kamuolį, Simas Galdikas nustumė legalią gynybinę poziciją užėmusi Arną Butkevičių. Gynėjas stovi neįsirėžimo zonoje, tačiau ši taisyklė galioja tik pašokusiam puolėjui, o Galdikas nustumė Butkevičių stovėdamas ant žemės. Todėl jam ir buvo užfiksuota pražanga puolime. Aidint teisėjo švilpukui, žaidėjai dar tęsė savo veiksmus ir Marekas Blaževičius, blokuodamas Galdiko metimą, ranka užkabino puolėjo galvą. Teisėjai antrąjį kontaktą taip pat užfiksavo. Rodyta nesportinė pražanga, bet nebuvo tikri, ar jis vertintinas kaip paprasta ar nesportinė pražanga. Tokiu atveju galima pasinaudoti skubaus pakartojimo peržiūrą. Jei žaidėjas prasižengia po švilpuko, pražanga nėra nesportinė, techninė ar diskvalifikacinė, tai ji ignoruojama. Šiuo atveju po peržiūros priimtas galutinis sprendimas. Nesportinė pražanga Blaževičiui už grubų kontaktą, todėl Ryto krepšį skirti du baudų metimai ir valdymo atiduotas kamuolys. Paprastos pražangos atveju ji būtų ignoruota. Antrasis epizodas. Įsirėžimas, blokavimas ar no call. Casey Riversas su kamuoliu šoka į viršų šalia neįsirėžimo zonos. Ji baigėsi ten, kur baigėsi puslankio linija, tad jam negalioja neįsirėžimo taisyklė. Vis dėlto besignantis Vytenis Linkevičius juda į šoną jau Riversui pašokus į orą. Todėl blokavimo pražanga turėjo būti skirta gynėjui. Trečiasis epizodas. Vaidyba ar neteisinga užtvara? Džiokas Lendeilas, kildamas tritaškio linijos link, statyti užtvaros užkliuvo už Mareko Blaževičiaus kojos ir susidūrė su Terelu Holvėjumi. Gal šis ir sureikšmina susidūrimą, dėl ko teisėjas įžvelgė vaidybą, bet kontakto kaltininkas visgi yra Lendeilas ir jam turėjo būti skirta pražanga puolime. Ketvirtasis epizodas. Ar buvo pažeidimas ir kodėl po pražangos nemetamos baudos? Deividas Sirvydis, varydamas kamuolį, pataiko juo į gynėjo koją. Teisėjas nusprendžia, kad tai nebuvo žaidimas koja ir nestabdo žaidimo. LKL nuomonė visgi reikėjo fiksuoti pažeidimą. Toliau kamuoliui riedant šoninės linijos link, Sirvydis stumteli varžovo, šis jau griūdamas sugriebė kamuolį. Arbitras švilpė pražangą Sirvydžiui. Nors Ryto komanda jau buvo prasižengusi 4 kartus, bet baudų metimai nebuvo skirti. Prasižengta anksčiau negu Neptūno žaidėjas apvaldė kamuolį. Tai yra fiksuota Ryto pražanga puolime ir kamuolį Neptūnas įsimetė nuo šoninės linijos.